Nors Lietuvą stingdo žiemiški šalčiai, ūkininkams tai nebaisu. Šiandien visoje Lietuvoje sukrauti laužai, taip jie protestuoja ir prašo geresnių sąlygų. Protestuojam, kadangi valdžia neadekvačiai elgiasi su mumis, kūrė kažkokius įstatymus, kaip sakant, kurie nu, visiškai mūsų netenkina. Akcizo kelimas, po to pievų atstatymas, tai nėra kažkaip, kažkokios yra problemos iš seniau ir bando jas išspręsti mūsų sąskaitą. Tie, kurie yra ir sutikę dalyvauti mūsų kolegaliuose instrumentuose, artėjant politinio sezono pradžiai atsisako juose dalyvauti ir bando eskaluoti arba kelti problemas per viešąją erdvę, tai man atrodo, tai nėra konstruktyvu. Reikia atsukti į prieš tai buvusių rinkimų dalį, tai žalieji kryžiai prasidėjo irgi panašių labai laikų. Koks čia politinis žaidimas yra? Mes nepolitikuojam, mes politikos nesikeičiam, mes norim atkovoti savo teisės, kurie su kiekvienais metais, ypač dabar vadovavimo valdžios, blogiau, blogiau ir blogiau. Tai praktiškai mums jau nusibodo.